Pirmasis treneris buvo mano Antanas Vingelis, kuris treniruoja dabar U21. Tikrai esu labai patenkytas, kad mane paėmė į futbolą treniruotis. Davė man tikrai jisai daug ir tiek psichologiškai, tiek ką turiu techniką ir panašiai. Jis man nuo mažen sakė, kad tikėk, tu išvažiuosi žaisti užsienį. Siek to maksimaliai, nes jeigu to nenorėsi, tai niekad gyvenime ir nieko nepasieksi. Turi eit per vos per negaliu ir tada arba. Ir kažkaip užsiciklinau, galvoju, kad tikrai galiu tiek žaisti, papulti į Lietuvos rinktinę, tiek išvažiuoti į užsienį. Ir buvau pakviestas ir į rinktinę. Ir 2005 išvykau žaisti į užsienį. Tai galima sakyti, ką treneris man sakė, kad kas bus, jeigu dirbsi, tai tas ir įsipildys. Tai tikrai už to dėkoju jam ir esu patenkytas, kad jis mane atvedė į tą kelią. Žaidžiu polimo grandyje, futbolo terminais kalbant, po polėjais. Grasinti varžovo vartams – mano svarbiausia užduotis. Pažadu draskyti priešininkų gynybą tiek individualiais veiksmais, tiek kombinacijose su komandos draugais. Sieksiu ne tik susikurti progų smūgiams, bet ir paversti juos įvarčiais. Rinktinė pažada kovoti. Ateikia palaikyti rungtynėse su Slovenija ir Malta.